Nu ką, sveiki visi, tai su jumis vėl Dice Gamer. Ir ką prisidau šiandienos video. Tai vat, kas gero atsitiko, nieko per daugiausiai. Ką veikiau, visą laiką kėliau agility. Daugiau nieko, tik va dabar prisiminiau, kad yra toks dalykas triple charmai. Tai galvoju, reikia šią savaitę pasimti juos, nes triple charmus galima imti kiekvieną savaitę. O jeigu kas nežinot, kaip pasimti, yra tokie obeliskai, kai tam vienas enchanted obeliskai. A ne. Nu, vienu žodžiu, yra obeliskai, kaip būna sąmoningo, ten tokie stulpai. Vienu žodžiu, ir visam voldė yra viena vieta, kur jie švies pradeda. Ten 10 minučių pašviečia ir perina prie kito. Ir kažkurioj vietoj visam tam RS voldės yra. Ir kad lengviau būtų susirasti tą ten obelisk, kad yra toks chatas open obelisk, man atrodo. Ar ne. Obelisk. Ai, obelisk chat atrodo. Jo. Kol kas tai čia 3 žmonės, bet kai aš tuos charmus rinkau, tai buvo, man atrodo, 7 žmonės. Tai va, paprasčiausiai ateinat ir rašot any open arba need working obelisk. Ir laukit, kol kas nors atrašys. Pasako vietą, tarkim, pas mane buvo 108 voldas, releka tipo sąmoningo obeliskas. Tai ten nueini ir būna toks druidas prie to obelisko, o pats obeliskas taip švyti tiesiog. Taškos ten, kažkokios liepsnos, tokios baltos. Tai va, paprasčiausiai pakalbat su tuo tipo druidu. Jis jūs įleidžia į vidų ir jums reikia surinkti 60 tokių šardų. O kai jūs renkat, jūs būnat pasivertę į sąmoning būtybę, ten belė kokią. Pavyzdžiui, aš sraigė buvau. Nu, karočią, ironija, bet taip, koks gimė. Tai va, bet surenki 60 ten tų šardų ir po to už to šardų gali atsikeisti į 40 minučių triple charmų laiką. Tai tipo 40 minučių gauni triple charmus. Tai va, tai dabar žiūrėkit. Parodysiu maždaug. Dabar žiūrėk į mano charmų kiekį, aš turbūt čia priartinsiu su Camtasia. Bum, ir va. Ir dabar imsiu green charmus. Tai žiūrėkit, 7 green charmai ir bum, 10 green charmai. Tai matai, tai gaunu trigubai daugiau charmų. Tai va, tai jeigu kas nors norit greit pasikelti gerai sąmoningą, tai va, tai čia būtent toks būdas. Ir be abejo, aišku, patariu tuos triple charmus naudoti ant waterfindų arba ant rock lobsterių, nes taip išnaudosit geriausiai. Bet aišku, jeigu jūs mažo kombato, tai tada jau ten žiūrėkit per Google, koks monstras gerai dropina ten, pavyzdžiui, charmus, tai bet šiaip patarčiau waterfindus, nu, geriausiai iš tikrųjų, ir dar pliusą pasidarys ir šiaip. Tai vat, dabar galiu peržvelgti savo status, ką pakėliau tik 9.2 agility. Iš tikrųjų, agility ganėtinai gerai kelias, nieko prieš tai neturiu, visai man patinka jis. O kaip taip greit pakėliau tiek daug? O čia paslaptis. Ir šiaip dabar susirgau, tai šiandien į mokyklą neisiu. Aišku, sakysit, nu liferis ten sėdi prie kompo, nu bet pagalvokit, susirgė, ne? Namuose vienas sėdi, tai tipo gulėsi lovai. Nu, negulėsi, nu. Tai nėra ką veikti, paprasčiausiai teliką įsijungi ten, Alejandrus rodo visokiausius ten melodramas, tai ten apšė neįdomu. Nu, tai įsijungi RS, įsijungi nors, ką žinau, nu, ką nors įdomus. O pavyzdžiui, dabar ką aš dariau, atsikeliau iš ryto, žiauriai chujova, atsikeliau 5 ryto, po to nėjau užmigti, vienu žodžiu, pragulėjau lovui gal kokias 4 valandas. Vienu žodžiu, vakar net į trefkį nevariau, nu, vienu žodžiu, taip biški levokai. Ir jau čia atskėriau, ne tai, kad buvo labai chujova, bet dėl to, kad žiaurus oras buvo, maždaug vėtra tokia buvo, ten. Nes mašinos signalizacija net įsijungė, ten žaibai buvo pizdės. Tai va. Tai sustatais tiek, su šiaip viskuo tiek. Ajo, noriu pasakyti... Žiūrėkit, dar galim pažiūrėti, gal surado kažkas.
Nu, ne, dar ne. Tai vat, noriu paklausti jūsų tokio klausimo. Tarkim, ar norėtumėt, kad atkurčiau savo klančiatą? Nežinau, ar norit, ar nenorit, ar jau sėdit kokiam, ar čia šiaip durnas klausimas. Nežinau. Šiaip tai ką žinau, aš galiu jį jungti, jeigu ateisit gerai, aš ir būsiu prisijungęs tam klančiatą, aš nieko nesakau. Bet jeigu, tarkim, nenorit, neikit, taigi neverčiu, taigi laisva Lietuva darot, ką norit. Tai va, tai tiek norėjau pasakyti, galiu įjungti savo klančiatą ir parodyti. Guys game, jis turėtų gale. Tai va, iš tikrųjų šitą video filmuoju antrą kartą, nes kai filmau pirmą kartą pas mane atėjo senis kažkoks ir sako, gal reikia bulvių parduoti. Tai po parduoda bulvių, sakau, ne ačiū. Tai va, ir supiso mano pirmąjį vlogą. Pirmąjį filmavimą. Karočią, nusišneku apšė man, sakau, galva skauda. Da plėtarės, kurva devyni. Tai va. Tai prieš tai buvo klančiatas užvadintas vasara. Tai dabar pervadinau pradžia tipo. Tai kokia čia pradžia bus, nežinau, bet gal pamatysim. Tai va, tai jeigu norit prisijungit, visi laukiami, būtinai parašykit komentarą, ar būtinas tas klančiatas, ar jo apšė čia nereikia. Jeigu nereikia, tai nereikia. Ką čia daugiau gilintis. Tai va. Sekantis dalykas, šiandien, kai atsikėliau, aišku, vieną RS loštą aš negaliu, nes man čia jau biškiai atsibodęs yra. Tai aš paprasčiausiai pasidarau langą per 2 dalis. Nes kaip matot, pas mane ekranas yra milžiniškas. Yra 24 colių, tai žinot, vietos pakankamai daug ant ekrano. Tai va, tai vienu žodžiu žiūrinėjau ir pamačiau, kad yra naujas vlogeris lietuvių. Iš tikrųjų, vidų lietuvių ten RS-ą nežiūrėjau ilgą laiką, bet dabar taip susigalvojau, blemba, reikia pažiūrėti, gal yra kokių maladėts ir panašiai. Ar dar vis yra lietuvių ar panašiai. Bum. Pasižiūriu. Maždaug, bum, tiekit. Kažkoks Vilius V 2011. Julius. Ką žinau, visai maladėts, va aš jau užprenumeruosiu. Jau turi 3 prenumeratorius. Tai va, iš tikrųjų, balsas normalus, gerai pašneka, nu aišku, biškai kartais nusišneka, bet ko norėt patys pirmi video. Ir aš dažnai nusišneku, ten lempos pradėt, ką... Kuva, vėl nusišnekėjau, na, gerai, sorry, už kiek mažadį. Skauda, šiandien, nesišneku. Tai va, jeigu norit, užsukit pažiūrėt, gal įmesiu į description jo, tą ten... tą jo channel. O maždaug, jeigu norit pažiūrėti, kaip aš lošiu, tai maždaug va taip. Op. Va taip ir RS lošiu maždaug. Čia žiūri YouTube, tarkim ateini Retube Let's. Retube įsijungi. Tarkim, krauk. Va, bum, Retube įsijungi ir panašiai. Nu, o čia lošerės, tai viskas. Tikiuosi neišims mano akaunto. Nu, neužvanys už tai, kad porno pradžiu. Nu, vienu žodžiu. Kiek aš čia filmuoju. Nu, dar biškai galiu papliukti tada. Tai būtinai subscribinkit, reitingit, komentuokit. Thumbs up užmeskit, jeigu turit kokių klausimų ar panašiai dėl klančiato. Friendchato, nu tu kur? Dėl friendchato ar panašiai, tai prisijungkit ir rašykit. Gal, jeigu atrašysiu, reiškia, esu prisijungęs, jeigu ne, tai gal kažką pardavinėjau, nežinau. Jo, tai jeigu ta pačia gaida, tai yra tokia diela. Dar vis stumdau milus. Pinų dėja nebestumdau, nes mano pinų šaltinis dingo. Pirkdau pinus iš užsienio, dabar nebeperku, nes jis kažkur dingo, nežinau, gal bėri. Gal pagrobė kažkas ten. O milus dar vis pardavinėjau, tai jeigu kam nors reikia, tai sukat man į Skype'ą. Mano Skype'as asis014 bus įmestas jaučiu į description. Tai vat, ir šiaip turiu tokį mini klausimėlį. Tarkim, kaip galima padaryti, kad kai būna, pavyzdžiui, žmonės tokie užsimeta ant YouTube'ės, nu kaip būna video ir būna tokia lentelė tipo subscribe. Ir kai paspaudžia žmogus subscribe-imą. Tai aš visai būtų neblogai sužinot, kaip tai padaro. Ir taipogi ten būna tipo paspaudė ir tavo sekantį video įmet. Tai ir va tą būtų gerai sužinoti, jeigu kas nors gerai nusimano, tai man į Skype'ą parašykit. Būsiu tikrai labai dėkingas.
Tai va, tai jaučiu šiam video bus tiek. Būtinai subscribinkit, reikinkit, komentuokit ir panašiai. Ir senioritas bye bye. Gerai, davai nusišneku.